Tai sveiki visi, toliau tęsiam neredaguotą pokalbius, kaip matot, vienintelis ir nepakartojamas profesorius Vytautas Radžvilas ir aišku, niuri tema, Lenkija po rinkimų, Europa po visų šitų poslinkių ir kokie jėgų balansai geopolitiniam Europos žemėlapį dėliosis, manau, profesorius mums atskleis to, ko mes galbūt pirmų žvilgsnių neišvilgiam, o gal ir antrų, tai profesoriau, kas va čia jūs labiausiai per pastarąjį metą sujaudino? Ar tai, kad vakariečiai Harvardo studentai kilmės iš Izraelio palaiko Palestiną, ar visgi tai, kad Lenkai nori grįžti į Vokietijos glėbį, ar dar kažkas kaip pačiam pastaruoju metu? Labą dieną visiems. Tiesą sakant, niekas nesujaudina. Jūsų jau nebesujaudina, jūs jau viską matęs. Todėl, kad aš apie tai kalbėjau jau labai seniai. Nes paprasčiausiai yra, ką sakydavo, marksistinė ir ne tik marksistinė ir hegelinė dialektika, kad egzistuoja toks principas. Kiekybiniai pokyčiai anksčiau ar vėliau perauga į kokybinius. Kitaip tariant, daugybę metų vyko iš pirmo žvilgsnio menkučiai, nematomi tarsi plika akimi poslinkiai, bet jie kaupėsi. Ir anksčiau ar vėliau turėjo įvykti tai, kas įvyko, būtent kokybinis šuolis. O ką tai reiškia? Tiesiog liga, dažnai būna beje taip ir ligų atveju, prasiveržė pačiai aštriausių pavidalų. Simptomai yra visiškai akivaizdus. Ir kita vertus, į šitą vaizdelį, kuris, kaip sakiau, manęs nei per daug nuliūdino, nei nenugazdino, reikia pirmiausiai žvelgti blaivių žvilgsnių. Ir be jokios abejonės, svarbiausia turėti arba susikurti panoraminį padėties vaizdą. Taigi tai, ką mes matome Lenkijoje ir tai, kas vyksta ne tik Europoje, bet ir Jungtinėse valstijose, tiesiog galima sujungti tam tikrais prasminiais ryšiais. Bet į šitą vaizdelį aš vis dėlto šį kartą norėčiau pažvelgti šiek tiek iš kito žiūros taško, be Lenkijos, Europos arba plačiau vakarų. Vis tik į tą žiūros lauką norėčiau įtraukti ir tai, ką galima pavadinti mūsų viešosios politikos komentatorius. Ar tai būtų politologai, ar žurnalistai, ar galų gale politikai. Nes įvertinus tai, ką jie kalba, tiesą sakant, tampa aiškiau vis dėlto, ką iš tiesų reiškia tas besiklostantis vaizdelis. Mat, principas visada turėtų būti toks, kad esama daugybė pavojų, iššūkių, bet visi tie dalykai yra santykiniai. Jeigu, tarkime, žmogus mato sunkų maišą, visiam gali atrodyti sunkus. Bet jeigu į tą patį maišą žvelgia, tarkime, Žydrūnas Savickas, tas maišas atrodo visiškai kitaip. Tai štai manyčiau, kad tikrasis pavojus kyla pirmiausia iš nesugebėjimo įprasminti tai, kas vyksta. Ir galima pasakyti taip, kad dažniausiai yra kalbama statiškai ir kalbama tik apie faktus. Kai tuo tarpu reikia kalbėti apie idėjas ir kalbėti apie tendencijas ir perspektyvas. Apie faktus paprasčiau kalbėti negu apie taip. Loginės išvadas daryti. Galų gale neveltui egzistuoja ir tam tikri to paties politikos mokslo ar plačiau politikos tyrinėjimų lygmenis. Aš kartai žaismingai sakau, yra politikos aritmetika, kuria užsiema daugybė vadinamųjų politologų. Yra politikos aukštoji matematika, kuri yra neįmanoma būtent be idėjų suvokimo,
Taigi, ką mes šiandien turime ir galime prieš pereidami prie Lenkijos ar tų įspūdingų vaizdų Europos miestuose pasakyti, kad visa Europos politinė klasė, didžioji dalis vadinamojo mainstreaminio politikos mokslo, didžioji dalis žiniasklaidos priemonių galiausiai pateko į padėtį, kurią aš vaizdingai leisčiau savo apibūdinti taip. Gyvatė pradėjusi ryti savo uodegą. Iš tikrųjų yra įsisukta į nepaprastai pavojingą uždarą ratą, kai žmonės, kurie faktiškai daugybę metų kūrė milžiniškas problemas, potencialiai sukūrė milžinišką pavojų visai mūsų civilizacijai, taip pačiai Lietuvai, jie nemato arba nereflektuoja savo mąstymo prielaidų. Ir todėl jie piktinasi dėl to, ką kryptingai sukūrė ir padarė savo pačių rankomis. Taigi, pailiustruokit kokį pavyzdį, kad nusekliai, būtų aiškiau. Nusekliai ir pradėsime apie tai kalbėti. Pirmiausiai, randame tokius straipsnius, kuriuose sakoma, vertinant šitą susidariusią padėtį. Tai štai mes suklydome, manydami, kad prieš 30 metų viskas baigėsi. Tokie žmonės tiesiog nori pasakyti, kad jie matė, tai yra manė, ir dabar tebe mano, kad prieš 30 metų griuvo sovietinio tipo komunizmas, viskas baigėsi. Grėsmės baigėsi. Taip, bet jie nesupranta, kad prieš 30 metų niekas nesibaigė ir negalėjo baigtis, nes jau buvo paruoštas tesinys. Kaip atrodo tas tesinys, mes apie tai pakalbėsim plačiau. Arba kiti sako, iš kur pas mus staiga atsirado tiek daug teroristų ir žmogžudžių gerbėjų. Kalbėdami tiek apie Lietuvą, tiek apie vakarų Europos šalis. O juk kas juos atsikvietė? Čia yra tik pirminė. Arba kas juos išedukavo? Taip, tai yra pirminė užuomina. Bet galiausiai galbūt pradedant kalbėti nuosekliai, kaip atrodo Lenkijos rinkimų vertinimai. Puikuojasi antraštės. Populistai prieš liberalus. Kai rinkimai baigėsi taip, kaip baigėsi, buvo be abejo pasakyta. Tiesą sakant, net iš labai aukštos Lietuvos institucijos. Gera žinia Europai. O kodėl taip yra? Todėl, kad mano minėtas darželinukiškas politikos mokslas arba politikos analizė visada grindžiamas statišku mąstymu. Tas mąstymas juda pagal tam tikrą iš ankstinį ideologinę schemą ir jis veikia tokiu būdu. Tai, kas neatitinka iš ankstinių nuostatų arba prielaidų, neegzistuoja. Maža to mąstymo didžiausias trūkumas yra tas, kad jis apskritai kalba ne apie realybę. Jis vertina reiškinius, įvardindamas juos iš tikrųjų savavališkomis etiketėmis. Kai tuo tarpu politinė analizė turi remtis pirmiausiai išplėtotų savokinio aparatu, o šito savokinio aparato reikšmė ir didžiausia nauda yra ta, kad tikrovę galima suprasti, o paskui galbūt kažkaip ją kontroliuoti, tik tuo atveju, jeigu ją tiksliai vardiname. Jeigu šito nėra padaroma, mes didvyriškai kaunamės su savo šešėliais. Ir maža to, manome, kad kaip Don Kichotas puolė tuos garsiosius vėjo malūnus, įsivaizdavo irgi, kad nukovęs
vieną kitą blogą priešininką, blogio nešėją, kad jis pasiekė pergalę. Taigi, ką reiškia tokia analizė? Be jokios abejonės, valdančioji dar formaliai, bent šiuo metu, Lenkijos partija, Kačinsko partija, ji surinko kur kas mažiau balsų. Vis dėlto tie procentai daug reiškia. Bet kita vertus, tai nereiškia, kad jos rezultatas yra katastrofiškas. Ir kalbant apie tuos rinkimus, turiu pasakyti, aš iš anksto buvau beveik įsitikinęs, kad kažkas panašaus įvyks. Tiesą sakant, jeigu dar buvo kažkokių prielaidų tikėtis, kad tie rinkimai pasibaigs daugmaž kaip praėjusį kartą, tai bet kokios viltys sudužo, kai išgirdau apie tą garsųjį vizų skandalą. Kuomet valdžios atstovai pardavinėjo migrantų vizas. Kodėl aš buvau tikras, jog tai bus vienas svarbiausių veiksnių, kurie iš esmės paveiks rinkimų rezultatus. Matot, Lenkai tam tikra prasme yra gana politiškai sąmoninga tauta, kuri vadovaujasi tam tikromis principinėmis nuostatomis arba, jeigu patinka, vertybėmis. Ir štai jie iš tikrųjų tie, kurie balsavo už vis dar valdančią formaliai partiją, jie iš tikrųjų balsavo už tai, kas jiems buvo svarbu. Jie norėjo išsaugoti savo tapatybę. Jie nuoširdžiai atidavinėjo tos balsus, kad liktų prigimtinė šeima, kad Lenkija nebūtų užtvindinta migrantais ir taip toliau. Ir jie tai suvokė kaip išdavystė. Nu, bet kuo, tai, tokiam žmogui, kuris suvokė tokią išdavystę, alternatyvų buvo kokių? Aš manau, kad būtent jie ir rado alternatyvą. Nes toks žmogus, kuris viena vertus turi tam tikrus labai tvirtus įsitikinimus ir norėtų, kad būtų daroma taip, kaip žadėta, jis vis dėlto bent trumpuoju laikotarpiu supyksta ir jis racionaliai nebesvarsto ilgalaikės perspektyvos požiūrių, ilgojų nuotolių. Ir jis gavo alternatyvą. Bent jos regimybę, trečią kelią. No, tokia ten ir alternatyva, žodžiu. Taip. Kuri iš anksto buvo aišku, kad jungsi su liberalais. Taip, bet esminis dalykas buvo koks. Trečiasis kelias vis dėlto nors ir žadėjo jungtis su liberalais, bet koks buvo šito jungimosi pagrindas? Be jokios abejonės, tas trečiasis kelias tiesiog norėjo savo didesnės dalios Lenkijos valdžiai apskritai daryti įtaką. Kuomet yra kalbama apie tai, kad štai opozicija galų gale laimėjo ir nuvertė šitą valdžią, kad Kačinskio valdymas baigsis. Nors aš manau, kad viskas čia bus daug sudėtingiau. Tai paprasčiausiai aš nesuvokiu galų gale ir tos pačios Lietuvos vadinamųjų politologų ar analitikų. Kaip galima nematyti ir neįvertinti, kad ta opozicija iš esmės yra vienijama tik to pačio paties valdžios troškimo. Kaip galima, analizuojant politinius procesus Lenkijoje, jų tolesnė raida, nematyti, kad šita opozicija jau šiuo metu faktiškai yra mirusi arba negyvybinga. Kodėl? Todėl, kad trečiasis kelias bent dalis jų žmonių ir vadinamoji Lenkų levica arba kairė, nekalbant apie Tuską, tai yra faktiškai ugnis ir vanduo. Taip, trumpam laikui galima pasiskelbti opoziciją,
netgi derėtis dėl valdžios postų. Bet klausimas yra tas, kiek vienkartiniai rinkimai pasikeitė, tarkim, jėgų santykiai tame pačiame Lenkijos Seime, kiek jie yra tvarūs ir ilgalaikiai. Bet liūdnas dalykas yra tas, kad jie jau planuoja vykdyti, kaip jie ją vadina, depizatizaciją, žodžiu, visus tuos kadrus, kuriuos per 8 metus į struktūras priėmė dabar vis dar esantis valdantieji, žodžiu, kurie nueina, kad jie bus išvalyti. Tai gali būti daug destruktyvios žalos padaryta. Tai piktybiškai. Taip, bet būtent todėl įvyks du dalykai. Neišvengiamai. Paprasčiausiai trečiasis kelias, kaip ten bebūtų, į save vis dėlto laiko. Šiaip ar taip orientuota daugiau ar mažiau krikščioniškai, nors ir proeuropietiškai, politinė jėga. Taigi faktiškai, kuomet bus, įsivaizduokime, sudaryta vyriausybė, štai tokia koalicija, neišvengiamai iškils kokia grėsmė tam pačiam trečiajam keliui, akimirksniu prarasti bet kokį savo tapatumą. Nes anoji pusė, tai yra vadinamieji koalicijos partneriai, irgi negali politikoje išlikti, jeigu jie nevykdys savo programos. Ir tada bus faktiškai neribotas konflikto taškų laukas. Nu, kita vertus, ko jie gali tikėtis? Iš 231 jie turi tik 55 trečiasis kelias. Taip, bet trečiasis kelias ko norės? Trečiasis kelias taip pat reikia įvertinti. Jis žino, kad faktiškai gali Tuską paspausti. Ir tokiu būdu trečiasis kelias neišvengiamai reikalaus vaidmens valdžioje, kuris bus neproporcingai didelis jos rinkimų rezultatams. Tai bus dar vienas konflikto židinys. Galiausiai, jeigu kalbame apie šitą konfigūraciją, kas yra Tuskas, man vis dėlto padarė įspūdį palyginti neseniai. Tiksliau, šiuo atveju buvo gana seniai. Lenkijoje buvo minimas 1863 metų sukilimo jubiliejus. Kaip manote, kaip apie tą jubiliejų atsiliepė Tuskas? Kad tai visiška nesąmonė, kad tai niekam nereikalingų patriotinių sentimentų kurstimas ir beprasmiškos pseudopatriotinės egzaltacijos apraiška. Taigi šitoks žmogus, jis neišvengiamai, juk Tuskas buvo istorikas. Kadaisi, iš profesorius. Taigi jis apie tos dalykus rašė. Jis yra absoliučiai svetimas tam, ką galima pavadinti Lenkijos tautinį, valstybinį ar patriotinį tradiciją. Taigi šitie dalykai neišvengiamai kaupsis. Bet čiagi visi dabar džiaugiasi, kad Lenkija bus įtraukta į bendrą federalizacijos projektą ir viskas sparčiai pajudės į priekį. Tai štai. Reikalas tas, kad aš manau, kad šitas federalizacijos projektas greičiausiai bus lemtingas tai koalicijai, kuri bus sudaryta. Tiesiog net jeigu partija Tvarka ir Teisingumas, Teisė ir Teisingumas praranda valdžią, nereikia manyti, kad Lenkai pamirš, kad ką yra padarę, gindami savo suverenitetą ir panašius dalykus. Jo labiau, kad nors Lenkijos ekonominė padėtis dėl suprantamų priežasčių šiuo metu irgi nėra pati geriausia, bet vis dėlto Europos Sąjungos galų gale kontekste Lenkija atrodo visiškai neblogai. O ką žada ir ką bus priversas daryti ponas Tuskas, kaip jau sakiau, toli gražu nesu įsitikinęs, kad bus jis Lenkijos ministras pirmininkas. Jis be abejo bus priverstas vykdyti programą, kurios iš jo pageidaus.
tie, kurie norėtų, kad Lenkija vis dėlto būtų paklusni Europos Sąjungos narė. Ką reiškia, jeigu bus pradėtas, tarkime, platus viešojo sektoriaus privatizavimas, koks, tarkime, vyksta Lietuvoje? Valstybė paprasčiausiai pras daugybę pajamų šaltinių. Tai yra... Gal jinai išplės savo biudžetą, kaip visai šitos linijos šalininkai tuo motivuoja, žodžiu, kad... Deja, atkreipkit dėmesį, kas įvyks. Sugrįž tai, kas jau buvo ir ką mes matome, juk yra pripažįstama, jog vyksta Lietuvoje. Atkreipkite dėmesį, pati Europos Sąjunga, tai yra Europos komisija, konstatuoja. Nuo pat mūsų įstojimo Europos Sąjunga, socialinė atskirtis Lietuvoje faktiškai nemažėja. Ir vargšus procentas lieka toks pat. Tai turi lemti kažkokios priežastys. Taigi, lygiai taip pat toji Lenkų vis dar valdančioji partija laimėjo rinkimus kodėl? Todėl, kad Tusko vyriausybė kaip tik nerodė to, ką galima pavadinti tautiniu, socialiniu, taigi ir ekonominiu solidarumu. Aš įdomu vieną faktą girdėjau, kad Orlėno, žodžiu, buvęs taip. Vadovas Tusko laikais gaudavo 6 milijonų zlotų algą, taip. O pažiūrėjau prie PIS, jau kai vyko tos kompanijos, žodžiu, valdymas, tai tik 220 tūkstančių. Tai va toks suvokimas apie tai, kas yra personalinės, žodžiu, gerybės. Tai aš noriu pasakyti, kad Lenkai šitą labai greitai prisimins, o kad tai tikrai įvyks, vėl pažvelkime analogiją. Jūs tikrai manote, tikiuosi, niekas čia neskubės manęs apkaltinti pavydu ar to, kad Lietuvoje iš tikrųjų tokių įmonių vadovų algos yra adekvačios, palyginti su vidutinė ar jo labiau minimalia alga. Buvau, čia reikėtų pamatyti tas algas. Taip, bet kai kurie praslystantis faktai rodo ką. Kad vadinamųjų dar valstybinių įmonių vadovai, nu, iš tikrųjų, uždirba daugiau negu aukščiausi valstybės pareigūnai. Taip. Galima labai gražiai ir skambiai kalbėti apie atsakomybę, visą kitą. Niekas neneiks, kad vadovauti dideliai įmonei tikrai nėra labai paprasta, bet akivaizdu ir tai, kad tiek, kiek mes viešumoje žinome to žmonės, jie švelniai tariant nėra genijai. Nes tai yra vadybininkai, geresni ar blogesni, ir už ką yra tos algos. Anais laikais, turiu omeny, Sovietų Sąjunga būdavo. Už tai, kad jie yra vadinamiai atsakingi vadovaujantys darbuotojai. Tik už tai. O ką tai reiškia? Tai reiškia, kad Tusko vyriausybė, kuriai Lenkų tautos samprata neegzistuoja. Reikia turėti omenyje, kad jų ideologijos požiūrių yra lenkiškai kalbantis individai. Lenkiškai kalbantis europiečiai. Taip. Bet individų tokia sankaupa ir tauta nėra tas pat. Kodėl? Todėl, kad jeigu tam tikroje teritorijoje gyvena individų sankaupa, yra įsikūrusi, paprasčiausiai tie individai kaip ir dera, konkuruoja rinkoje, visa kita. O tie, kurie šitą konkurencinę kovą pralaimė, tai jie yra patys kalti. Ir tada kaip keičiasi iš esmės socialinė politika? Iš sąmoningo, valingo solidarumo politikos įvirsta tiesiog pašalpų iš gailesčio dalyjimo politika. Tokia politika būtent ir lemia, kad štai Lietuvoje atrodo, mus pasiekė iš tikrųjų milžiniškos pinigų sumos, kurios atėjo iš Europos Sąjungos. Struktūriškai visuomenė absoliučiai nepasikeitė. Todėl, kad gerai ir prastai gyvenančių žmonių proporcijos faktiškai yra tos pačios.
Nu čia dabar jau aš garantuoju, kad mūsų fact-checkeriai bandys knysti. Gali vadyti, bet šitas dalykas buvo paprasčiausiai Europos komisijos priekaištai. Buvo aprašyti vos prieš kelias dienas ir paskeltintame pačiame Delfyje. Mes pabandysim įdėti iš karto, kad būtų visiems paprasčiau pasižiūrėti. Taip, būtų labai gerai. Taigi šitie dalykai Lenkijoje be abejo prasidės. Kitas dalykas, kuris irgi neišvengiamai keis požiūrį į dabartinius sąlyginius laimėtojus, tai yra ta būsima įsivaizduojama koalicija, be abejo bus štai koks. Europos Sąjunga, manau, neatsitrauks nuo prievartinių migrantų kvotų. Tai jau kur jinai galėtų atsitraukti, žodžiu, čia? Taip, taigi ir čia yra viskas aišku. Ir manau, kad Lenkija nėra tokia šalis, kad jos piliečiai ramiai klausytųsi tokių grasinimų, turiuomenį atvykelių, ištariamus grasinimus, kurie nieko baisaus ramiai aprašinėjami mūsų žiniasklaidą ir kuriuos mes jau girdime Lietuvoje. Lenkas nėra toks žmogus, kuris iš tiesų pakęs, kad jam liptų ant galvos. Galiausiai, žinoma, laukia, bent jau sumanyta yra, Europos Sąjungos valdymo reforma. Kuriai Lenkija irgi buvo stabdis. Taip, stabdis, bet reikalo esmė yra ta, kad tikrai vidurio Europa, jinai neskubės tokiai reformai pritarti. Todėl, kad Lenkai seniai suprato tai, ką vengia minėti mūsų veikėjai. Pavyzdžiui, tas pats ponas Kubilius visai neseniai rašo, kad štai jis tikisi, kad populizmo laikai visiems laikams baigėsi. Visiems laikams baigėsi. Tai vat, būtent, kad Lenkija taps normali Europos Sąjungos šalimi. Ir galiausiai vidurio Europa, tiesioginė to žodžio prauks, prasme saugs su vakarų Europa, tai yra Europos Sąjungos senbuvimis, ir visos takoskyros išnyks. O taigi, kaip gali žmogus, kuris save vadina politiku, nesuprasti banaliausių dalykų? Kad pirma, vakarų Europos šalis, tai yra Europos Sąjungos senbuvis, iš tikrųjų seniai yra nebetos. Antra, būdamas seniai nebetos, jos toliau norėtų diktuoti savo valią vidurio Europai. Kai jūs sakot nebetos pagal galę, pagal taip, savo svarbą? Pagal galę, pagal savo vidaus padėtį, mes prie to prieisime vėliau, galų galę ir svarbą pasaulyje, ir galiausiai pagal santykinę galę. Kažkaip užmirštama, kad Lenkija šiuo metu turi galbūt galingiausią Europos Sąjungoje armiją. Kurią jau naujieji laimėję rinkimus planuoja sumažinti. Nu tai be abejo bus jų pirmas žingsnis. Kodėl? Todėl, kad čia yra, kodėl jiems tai yra svarbu. Tai čia gal netgi ne jiems svarbu, bet jų kolegoms iš vakarų yra svarbu. Taip yra svarbu dėl tos priežasties. Lenkija šiuo metu vis dėlto dar pagal tam tikrus ekonominius rodiklius, gyvenimo parametrus atsilieka nuo tokių šalių kaip Vokietija ar tarkim Prancūzija. Vadinasi, tam, kad būtų galima toliau Lenkiją laikyti savotiškai žemesnę, reikia eliminuoti akivaizdo jos augančios galios įrodymą armiją. Nepaisant to, kad Lenkams šitoje armija yra gyvybiškai svarbi. Jeigu iš rytų pradės plūsti ordos, tai jos vis dėlto plūs pirmiausiai į Varšuvą, o ne į Berlyną ir jo labiau ne į Paryžių. Ir galiausiai neišvengiamai iškils
Kitas klausimas. Europos Sąjungos architektūros platesnėme geopolitinių jėgų architektūros kontekste klausimas. Kodėl? Todėl, kad tai, ką sako dabartinė Lenkijos valdžia, kad Tusko laikais faktiškai Lenkija, kaip ir visa vidurio Europa, buvo Berlyno, Paryžiaus ir Maskvos sandėrių įkaitė, yra kuo didžiausia tiesa. Kodėl? Todėl, kad ponas Kubilius niekaip nenori suprasti, kad didžiosios Europos Sąjungos valstybės, Vokietija ir Prancūzija, galima net dar tiksliau kalbėti, jų didysis verslas tikrai nepalyginamai labiau vertina Rusiją arba jos išteklius, negu kažkokia ten Lenkija, Vengrija ar Baltijos šalis. Ir šita konfiguracija, nepaisant karo Ukrainoje, nepasikeitė nei per nago juodimą. Juk mes patys stebimės, baisimės, piktinamės, kaip čia yra, kad tokia pagalba teikiama yra gana vangi. Kodėl jinai taip dažnai ateina pavėluotai? Ir visa kita. O juk atsakymas labai paprastas. Tai tik rodo, kad tų didžiųjų Europos šalių vyriausybės, jos taip pat yra prilaikomas už dar galingesnių žaidėjų pavadžių. Kodėl? Todėl, kad visa Europos Sąjungos konstrukcija, ir čia yra esmių esmė, yra suplanuota ir mėginama realizuoti ne kaip tautų ir valstybių sąjunga. Europos Sąjungos integracijos principą turbūt aiškiausiai yra suformulavęs prancūzų filosofas Pieras Manonas, kuris pasakė, kad jungiasi ne tautos ir valstybės, bet šimtai milijonų individų blokų. Kitaip tariant, jis pasakė tai, apie ką mes kalbėjome prieš kelias minutes, kad lenkiškai, lietuviškai, prancūziškai ar vokiškai kalbantis individai nėra tas pats, kas tautos. Štai kodėl net šitą padėtį atspindi net Europos Sąjungos institucinė sąranga. Jau esam kalbėję, bet dar kartą prisiminkime. Europos Sąjungos parlamente nėra atstovaujamos valstybės. Vadinamieji Europos parlamentarai, jie atstovauja visos Europos Sąjungos piliečius. Kodėl tai yra savaime konstrukcinių požiūrių žvelgiant mirtinas defektas? Gerai, įsivaizduokime tas pats ponas Kubilius, Mažylis, ponė Juknevičienė ar ponė Blinkevičiūtė. Kokia prasme jį gali atstovauti Portugalą, Ispaną ar Graiką, apie kuriuos realiai neturi jokio supratimo? Juk atstovavimo, realus atstovavimo neefektyvus principas, ką reiškia? Kad jie susijungia į politinius blokus, kur ten galbūt, žodžiu, tai yra juokinga, be abejo. Tai yra tas pats, kaip ta pasaka, kai žinot, kaip buvo verdama košė iš kirvio katile. Todėl, kad tai yra politinė reprezentacija, yra be galo svarbus dalykas ir jos principai seniausiai žinomi yra prašyti. Taip, tą jau graikai suprato nuo Atėnų polio laikų. Kodėl Aristotelis ir Platonas aiškiai kalba apie tai, ypač Aristotelis, kad polis negali būti per didelis nei teritorija, nei gyventojų skaičiumi. Tai nėra šiaip smulkmena. Mūsų laikais būtų galima pasakyti, nu ir siaurakakčiai. Kaip jie neatsiveria pasauliui, kaip jie neatsiveria kitiems poliams, koks čia užsidarimas savo rūto gal alyvų darželėje, nežinau, kaip graikijoje tai senovės būtų pavadinta, ir nesuvokiama esmių esmė, kad polio principas yra toks.
politinis gyvenimas ir apskritai normali socialinė tvarka gali egzistuoti tik ten, kur yra moralinė arba kitokia žmonių kontrolė. Kitaip tariant, kur žmonės realiai pažįsta vieni kitus. Kur tu neabstrakčiai paskaitęs laikraštį ar internete kaip mūsų dienas, bet tu žinai konkrečias atitinkamoje šalyje ar teritorijoje gyvenančių žmonių problemas. Nu, bet profesorai, tada kaip, pavyzdžiui, tokias valstybės kaip Lenkija, Rumunija, jos yra per didelės, kad būtų nu, vat, tokios. Kaip jos tada gali išlaikyti savo tą politinę, nežinau, tasme, kokie ten klėjus klėjus. Aš noriu, tai apie tą mes ir kalbėsime, noriu pasakyti štai ką. Kad vadinamosios nacionalinės valstybės Europoje pakeitė imperijas dėl vienintelės priežasties. Kad nacionalinė valstybė vis dėlto yra žmonių bendryje, kurią vienyje daugybė bendrų dalykų ir šitie bendri dalykai pirma, jie neapriepia viso pasaulio, tai savaime suprantama, jie yra iš principo apžvelgiami, o kitas dalykas yra išvengiama konfliktų ir priešpriešos, nes tie bendri dalykai atveria galimybę susitarti. Tai yra esmių esmė. Na, bet žiūrėkit, profesorių, pavyzdžiui, kokia Blinkevičiūtė socialdemokratija, tai jie iš vis, jie tenais Europos socialdemokratų partija, tai kokias tautinės valstybės, jie visai kitus principus atstovauja, netgi nu, savo ideologiškai. Visiškai teisingai, bet turėkime omeny štai ką, nes mes prieisime prie to, kas vyksta ir Vokietijoje. Mhm. Turbūt žinome, kad viena iš Vokietijos linkė partijos veikėjų kūrė savo partiją. Mhm. Kokia ten partija, kurio šitą aš praleidau? O, nepaprastai įdomus faktas. Nes iš pirmo žvilgsnio jis labai nereikšmingas, bet jis yra be galo svarbus. Taigi, ji yra nusivylusi dabartinė valdančiąją koaliciją, mhm. kuriai priklauso linkė ir tas visas šviesoforas. Ir nori socialiai teisingesnės partijos, koks yra sąskambis su tuo, ką kalbame apie Lenkiją, Lietuvą ir taip toliau. Ir kartu šita partija, būdama kairioji partija, reikalaus, kad būtų sustabdyta imigracija į Vokietiją. Kas tai yra? Apie jos dar programa nepaskelbta, visa kita. Bet pasakyčiau taip. Kairieji prieš migraciją. Taip. Tai yra paprasčiausiai tautinis komunizmas. O kodėl tas tautinis komunizmas ateina? Todėl mūsų ir garbiesiams politologams ir vadinamiesiams analitikams laikas tai suprasti. Kodėl jis ateina? Todėl, kad tai neišvengiamai turėjo įvykti. Kad ir kiek buvo galima skleisti ir skelbti gražias multikultūrizmo, kuris anksčiau šiai buvo vadinamas proletarinio internacionalizmo idėjas, paprasčiausiai ateina diena arba akimirka, kai pradeda save valingai teikti pati tikrovį. Dar prieš 30 metų, pirmą kartą būdamas Vokietijoje, pats mačiau lankstinukus ir dar esu kaip suvenyrą parsivežęs į Lietuvą, ko gero dar raščiau kažkur išsaugojęs. Kas buvo vokiečiams kalama? Šūkis, visi žmonės yra auksiniečiai. Alle Menschen sind Ausländer. Kokia jo prasme? Atseit mes nei vienas, jog žmogus iš tikrųjų neturi savo tėvynės. Visi mes esame užsieniečiai. Ir potekste, jeigu ir mes esame užsieniečiai, tai priimkime bet ką. Bet tai, profesoriau, nuo tautinio komunizmo iki nacionalsocializmo ne taip jau toli. Bet tai tada bent kiek mąstantis politikos analitikas privalėtų suprasti, koks mechanizmas veikia ketvirtajame dešimtmetyje Vokietijoje, kuris atvedė į valdžią Führerį. Ir nacionalo socialistų darbininkų partija. Todėl, kad Vokietija buvo tapusi, be jokios abejonės, Telmano komunistų ir Hitlerio NSDP kovos arena.
O visos vadinamosios centro partijos, nuosaikiosios, kaip šiandien sakome, nuosaikiai tylėjo. Taip, nuosaikiai tylėjo ir žinome, kuo baigėsi. Vieni ar kiti Vokietijoje turėjo laimėti. Tai štai šitas scenarijus kartojasi vėl Europoje. Kodėl tai vyko? Todėl, kad tie vadinamieji kairieji, pasižiūrėkime trumpą kairiųjų veiklos istoriją. Būties. Kairieji, kas buvo? Jie buvo marksistiniai internacionalistai, bet tam, kad galėtų gražiai įsitraukti į veikiančią liberalią demokratinę politinę sistemą, jie tam tikrą prasme išdavė savo principus, kaip juos kaltino komunistai. Pirmą kartą tą principų išdavystė buvo, mes apie tai šiek tiek esam kalbėję, per pirmą pasaulinį karą, kai komunistai reikalavo kiekvienos šalies, komunistai šaukė, kad reikia kovoti ne už tėvynę ir taip toliau, bet nukreipti ginklus į savo pačių buržuaziją. Kas paaiškėjo? Kad tie proletarai, pasirodo jiems tėvynė, yra svarbesnė. Negu internacionalas. Tai štai, kas nutiko vakaruose. Pavyzdžiui, ta pati Vokietijos socialdemokratija, ir ne tik jos didžioji dalis vadinamųjų socialistinių partijų, jos padarė kompromisai ir komunistinės ortodoksijos požiūrį yra išdavikai. Jie pripažino nacionalinės valstybės principą. Ir Vokietijos pokario konsensusas tuo buvo grindžiamas. Kad socialdemokratai apmalšino savo, sakykim taip, antikrikščioniškus polėkius, apmalšino antitautinius sentimentus ir labai gražiai pradėjo pakeitomis su krikdemais valdyti Vokietiją. Ir kartu kas įvyko, 8-ame dešimtmetyje, kai prasidėjo vadinamoji neoliberali revoliucija, arba permanentinė rinkos revoliucija, koks buvo esminis jos aspektas? Esminis jos aspektas buvo išlaisvinti kapitalą, pirmiausiai finansinį kapitalą, nuo nacionalinės valstybės kontrolės. Ir tokiu būdu prasidėjo tai, kas atvedė į dabartinę situaciją. Ir pavyzdžiui, tarkime, tose pačiose jungtinėse valstijose buvo analogiškos tendencijos. Paskutinis prezidentas, kuris buvo normalus klasikinis socialdemokratas, buvo Jimmy's Carteris. Vokietijoje greičiausiai tai bus Willy Brandt, kurie dar buvo klasikiniai civilizuoti socialdemokratai, kuriems nekliuvo prigimtinė šeima, nekliuvo tauta, nekliuvo nacionalinė valstybė ir taip toliau. O dabar viskas pasikeitė. Ir štai prie ko mes grįžtame. Be abejo, grįžtame prie to, kad dabartinė Vokietijos socialdemokratija, lygiai kaip ir Vokietijos krikdemai, yra savo esme būtent internacionalinės arba globalistinės politinės rovės. Ir šitą globalistinę tendenciją atspindi tie blokai Europos parlamente, kuriems vadinamoji bendra Europa yra svarbiau už jų tautas ir nacionalinės valstybės. Bet kas įvyko, ypač po Merkel avantiūros, tie vokiečiai, kurie ko gero buvo kuriam laikui įtikinti, kad visi žmonės užsieniečiai, taip, jie labai praktiškai savo kailiu pradėjo įsitikinti, ką tai reiškia. Jie galų galę susiprato, kad šiaip ar taip jie yra darbšti tauta, puikiai žinome garsiai vokiečių ordnung arba tvarka, ir kad jie nei iš jo, nei iš to, tiesiog ne to žodžio prasme, dabar turi išlaikyti, nežinia iš kur, kokiu pagrindu, plūstančias svetimšalių armijas, kurie mažo to ne tik nėra dėkingi. Humanizmo. Jo, taip, tai vat, tai ir ką tada suprato šitą veikė, jinai suprato, kad šitą paradigmą įsisėmė.
Ir be jokios abejonės, jeigu šita partija atsiras, tai taps labai dideliu iššūkiu AFD. Tas atsvara, vėl grįžtama prie to pačio ketvirto dešimtmečio. Taip, būtent, prie šito dešimtmečio schemus. O mes ką kalbame? Mes kalbame kažkokius tauškalus apie populizmą, visą kitą. Mes atsiliekam, ta prasme, keliais dešimtmečiais. Taip, aš noriu pasakyti, kodėl tai yra labai pavojinga. Vyksta iš inercijos bei ir Europos tas dominuojantis politikos mokslas, kurio atstovai tauškia apie populizmą visą kitą, net nesiteikdami tiksliai apibrėžti, ką tai reiškia. Populizmas yra labai šiuo požiūriu akivaizdus dalykas. Jie tarė žodį populizmas su panika. Ir remiamasi paradigma, be abejo, kuri yra mums pažįstama ir sovietinių laikų. Kiekvienas, kuris buvo nepatenkintas esama sistema, tada buvo, be abejo, buvo nevadinamas populizmu, bet iš esmės jis buvo laikomas nesusipratėliu geriausiu atveju, blogesniu atveju tiesiog sąmoningų kenkėjų arba priešų, tarybinės šalies didžiosios grovėjų, dabar tokie vadinami Europos grovėjais, o jau ypač ribinio atveju psichiniais ligoniais. Kažkokie tamsus pamišėliai. Kai tuo tarpu niekas nekelia klausimų, o kodėl šita schema atsikūrinėja? O šita schema atsikūrinėja todėl, kad globalistinis Europos Sąjungos projektas, kur, kaip jau sakiau, jo esmė, tai yra iš esmės pirmiausiai ekonominis eksperimentas arba ekonominis projektas, kuriame kaip banginiai geriausiai nardo stambiosios korporacijos, vis labiau netitinka arba atitrūksta nuo paprastų Europos Sąjungos žmonių interesų. Todėl natūralu, kad matome vieną akivaizdžiausią apraišką. Čiagi seniausiai buvo akivaizdu, kas dedasi. Tos pačius geltonusios lemenės taip toliau. Nyksta vidurnioji klasė. Ir ką daro Europos Sąjungos viršūnės arba dabartinė biurokratija, jos tą vidurinėje klasę toliau naikina. Nu, jie džiaugiasi, kad viskas bus, nereikės per daug nekilnojamo turto turėti, kitų dalykų, viską galima išsinuomoti, pasiskolinti, pasidalinti. Teisingai vyksta ekspropriacijos programai, bet yra dar žiauresni dalykai. Tie vadinamieji tvaraus verslo reikalavimų paketas, kur turi būti faktiškai gyvendinti kriterijai arba standartai, kurie... Kvotos. Taip, kvotos, kurie, tai ne tik kvotos, bet ir visokie ten taršos, taip toliau, kurie faktiškai eliminuos iš aktyvios ekonominės veiklos milžinišką dalį to, ką galima pavadinti smulkiu ar vidutiniu verslu. Nes jam nepakeliama yra. Taip, ir ką mes tada matome, jeigu žvelgiame iš tiesiog per istorinės retrospektyvos prizmę, kuo virsta Europos visuomenė. Matome kažką panašaus, nors be abejo mechaniškai absoliučių analogijų taikyti negalima. Kas vyko, pavyzdžiui, Romos imperijoje? Paprasčiausiai smulkioji, vadinamoji vidurnioji klasė, valstietija taip toliau, ten tiesiog sunyko. Sunyko smulkėjo matai ir kas buvo? Didžiulės latifundijos, kur dirbo vergai, arba didžiulės amatų dirbtuvės, kuriuose irgi dirbo vergai, o tie žmonės, kurie buvo aktyvus, kurie buvo valstybės stuburas, jie paprasčiausiai sėdėjo amfiteatruose ir cirkuose. Ir ką mes matome, koks yra planas stumiamas, vadinamųjų garantuotų pajamų. Garantuoti tos pajamas faktiškai yra nekas kita, kaip šiuolaikinis štai tų išmokų, kurias dalindavo vėlyvoji Romos imperija dikaduonėms, analogas. Iš pirmo žvilgsnio, jeigu žvelgi paviršutiniškai, visą, nu, puiku, kas čia blogo, jeigu man neiš jo, neiš to, nu, duotų, tarkim, kad yra tūkstantuką euriukų.
Tiesiog, kad aš jo teikiuosi kvepuoti. Arba vaikščioti šitą žemę. Bet jeigu pažvelgi giliau per ekonominės, socialinės ir galiausiai politinės istorijos prizmę, tai yra vienas siaubingiausių dalykų, koks yra sugalvotas šiuo metu. Iš tikrųjų, manome, kad yra nekalti dalykai, pavyzdžiui, kad iš esmės, kad ir toje pačioje Lietuvoje, bet mes čia neišimtis, faktiškai taip katastrofiškai yra sunykęs smulkusis vidutinis žemės ūkis ir taip toliau. Juk kartojasi ta schema. Ir dėl tos priežasties Vokietijoje ir ne tik Vokietijoje štai vyksta šitas ketvirto dešimtmečio sugrįžimas. Apie tai reikia kalbėti. Ir rinkimai Lenkijoje, jeigu Tusko vyriausybė vis tik bus sudaryta, kurį laiką be abejo dirbs, paprasčiausiai Lenkijoje paleis tą mechanizmą arba procesą, kuris veikia kitur. Aš jokių būdų nesu naivus, sakykime, Kačinskio partijos gerbėjas. Ir taip toliau. Ten galima irgi prie daug ko prikipti, bet faktas yra tas, kad aš manyčiau, kai kalbame prie ko prikipti, aš manau, kad kai kuriais klausimais šiek tiek galėjo būti lanksesni, visa kita. Pavyzdžiui, jų abortų įstatymas. Aš nesu abortų šalininkas. Taip toliau. Jie atseit šitaip, bet man atrodo, kad ten buvo gerokai perlengta. Reikėjo kažkaip ieškoti šiokių tokių kompromisų, kartu išlaikant principą. Nes dabar, kuomet prarado valdžią, yra labai gerai išvengti šito reiškinio, bet dabar jis tik suklestės dar labiau. Jeigu jie priims savus įstatymus. Yra toks dalykas kaip politinės kovos taktika. Matyt, reikėjo labiau atsižvelgti, kad vis tiek Lenkijoje veikia ir tos tendencijos, kurios ateina iš vakarų, ne visada jos yra geros, visa kita. Aš spėjau, kad Kačinskio partija, ką rodo ir ta istorija su tomis migrantų vizomis, be abejo su nomenklatūrėjo, kuomet partija tampa labai stipri, ir atrodo, kad bus amžinai, ją pradeda plūsti neidėjiniai karjeristai. Juk aišku, kad tokie piliečiai, kurie žaidė vizomis, yra iš esmės nusikaltėliai. Jie ne tik nuskandino partiją, bet jie sudavė neįsivaizduojamą smūgį Lenkijos valstybei. Nors tas mastas ten ir pakankamai juokingai mažas. Tai, bet politikoje esmė tai yra, kad labai dažnai simbolika tai yra svarbesnė už mastus. Už faktą. Ir, kaip sakiau, ypač kai tavo šūkė yra vėliava tie dalykai. Ir jie, vėliava yra tiesiog sutrypiama savo pačių kojomis į purvą. Tai, savo pačių biurokratų. Tai va, tai šitie dalykai vyks ir todėl matysime, kaip ten bus, bet jeigu kalbėti tiksliai, kai dar vienas mūsų autorius pareiškė, kad štai pagaliau gera žinia Europai, tai aš manyčiau, kad Europai nėra gera žinia. Kol kas tikrai yra tiek, kad palyginti stabili Lenkija iki šiol taps iki šiol neregėtos vidaus politinės kovos arena. Kitaip tariant, Lenkijoje greičiausiai prasidės štai šitas šaltasis karas. Nu, kiti yra... sakytų, kad jis tai ir tęsiasi jau kurį laiką, tik tiek, kad tie, kurie buvo viršui, jie buvo už to karo kažkaip tai slopinimą. Taip, o dabar jis bus paleistas kodėl? Todėl, kad reikia tiesiog turėti omenyje, kad pavyzdžiui, Kačinskio partija, jos principai, kuo jis skiriasi nuo Tusko partijos? Šitą problemą mes turime Lietuvoje. Ypatingai į akivaizdį, svarstant tą pačią civilinę partnerystę. Kur yra problemų problema? Kad tokios naujovės yra brukamos
nors joms nepritarė 80% piliečių. Taigi, vardam progreso tai, ir šviesaus tai, rytojų. Tai, tai štai noriu pasakyti, kad tie, kiek Kačinskio partija slopino ekscesus ir taip toliau, viena yra diktuoti savo valią kai ką ir slopinti, kai tai iš tiesų atitinka gelminius didžiosios tautos įsitikinimus. Tiesiog ką mes galim tvirtai pasakyti, kad pavyzdžiui, nebejoju, nors Lenkų tautybės draugų ar pažįstamų tikrai neturiu daug, kad taip Lenkai nenori, kad, pavyzdžiui, Lenkija taptų multikultūrinė šalimi, jie nenori daugelio dalykų, kurios neša Tuskas. Todėl, jeigu Tuskas net mėgins, įsivaizduokime, yra jo vyriausybė, kažkokiu tai būdu valyti valstybės aparatą, tai šitas valymas bus ne šiaip paprastas administracinis veiksmas. Jis faktiškai virs milžiniško masto politinių karų, kuris įtrauks pačią visuomenę. Ir todėl noriu pasakyti, kad ta latentinė įtampa ar konfliktas, kuris neišvengiamas visada buvo tokiais atvejais, jis peraugs į kažką daug rimtesnio. Ir Lenkija, kita vertus, dar yra kitas dalykas, veiksnys, prezidentas. Nu, jo kadencija irgi liko ne tiek daug. Taip, bet prezidentas nuo jo labai daug priklauso, kas įvyks per tą porą metų. Galų gale, aš manau, kad kuomet prasidės dėlionės būsimosios valdžios, kalba su prezidentu, nebūčiau 100% tikras, kad dalis to trečiojo kelio nesusimastytų, kas jiems strategiškai ilguoju laikotarpiu naudingiau. Nes galbūt valdžios troškimas, toks primityvus troškimas bus labai stiprus, tai įmanoma. Nu, tai jie valdžią galėtų gauti ir su Kačinskio partija. Tai būtent. Ir tada... Dar paprasčiau. Taip, ir paprasčiau, o kitas dalykas yra tas, kad kai kurie iš jų gali suprasti arba numatyti, kad jeigu ima valdžią iš Tusko rankų, jie praranda savo perspektyvą, nesusinaikina. Tuo tarpu, eidami su Kačinskiu, tegul ir silpnesnio partnerio vaidmeniu, jie vis dėlto gali įsiderėti labai geras sąlygas. Tai jie man ir vienu ir kitu atveju, nors yra maži, bet yra, tas bus neproporcingai įtakingi. Taip, neproporcingai įtakingi, bet noriu pasakyti, kad politikos analizės subtilumas tai reiškia, kad vienu ir kitu atveju tos neproporcingos įtakos ilgalaikiai padariniai yra skirtingi. Vienur galbūt jau kitais rinkimais nebebus trečiojo kelio kaip žaidėjo, o kitur jisai taip, išliktų prieš, ir gal net auktų. Taip, kaip Lenkijos gelbėtojas. Aš nežinau, ar pas juos yra toleregiškai mąstančių strategų, bet pavyzdžiui, turint omeny, kad tas trečiasis kelias sudarytas iš skirtingų junginių, toli gražu nėra aišku, kaip dar viskas baigsis. Galų gale yra dar kita galimybė. Tarkime, sudaro koaliciją, bet trečiasis kelias, kaip aš suprantu, jokia vieninga partija neketina tapti. Bent jau susijungti tie blokai. Tai ką tai reiškia? Po pirmųjų gerų susirėmimų Seime, po išvydus augantį visuomenės nepasitenkinimą, nėra jau taip sudėtinga dalį tos frakcijos Seimo narių, tiesiog pasakyti, kad nu, mes vis tik šitam žaidime nebenorime dalyvauti. Ir tereikėtų, kad iš tų 50 išeitų, tarkim, pusę ir Lenkijoje padėtis keičiasi. Kitaip tariant, tie piliečiai gali padaryti tai, ko, tarkim, Lietuvoje niekaip nesugeba arba neįstengia padaryti. Keli parlamentarai. Keli parlamentarai. Šitas geras. Tai yra tiesiog komiška. Jo. Nu, jie būrėsi į atskirus darinius. Ne, tiesiog aš noriu pasakyti, čia jų reikalas, bet į tai be ironijos žvelgti yra labai sunku. Geriau nedarytų bent. Nes yra toks dalykas, kuris vadinasi akivaizdžių politinių bevališkumų ir taip toliau. Kai visi puikiai viską supranta, kas vyksta. Taigi, bet čia yra kitas klausimas Lietuvos reikalai. Tai štai, kaip matome,
Mes galėtume prieš padaryti, žodžiu, vat, epizodą su kuo nors iš to flango atstovais, ir kuris vadintųsi, kokia iš to bus nauda Lietuvai. Sutiktumėt padiskutuoti? Aš, jūs puikiai žinote, kad jeigu žmogus pasiruošęs iš tikrųjų dalykiškai argumentuotai diskutuoti, aš visada pasiruošęs. Visada su bet kuo. Nu gerai, tai jo. Šitą paimam omenį. Jo, čia ir nėra jokios bėdos ar vargo. Su malonumu. Ir ot galiausiai, kai matome, ką mes sužinome apie Europos Sąjungą, taigi pirmas dalykas yra tai, kad didėja nestabilumas Lenkijoje, kuris be jokios abejonės atsilieps ir Europos Sąjungai. Nes Lenkijos vidaus kovos, net jeigu, tarkim, įsivaizduokime, vyksta Europos Sąjungos reforma, Lenkijai vadovauja Tuskas, kuris pasirašo aktą, kuris sunaikina Lenkijos valstybingumą. Tai yra, Tuskas, įsivaizduokim, sutinka, kad 40 milijonų šalis tampa provincija, tai įtampos nuo to nesumažės. Kodėl? Todėl, kad be abejo Lenkai automatiškai iškels klausimą. Tai kokios tada yra Lenkijos perspektyvos? Kas įvyks arba nutiks, kai vienai per kitai pasibaigus Europos karui federalizuota Europos Sąjunga, kurioje realiai tikrai balsą turės. Tik Vokietija, Prancūzija ar dar bus atsižvelgiama į keletą tokių stambių šalių. Manau, Italijos neįmanoma ignoruoti, taip toliau. Vėl pradės žaidimą su ta pačia Rusija. Ir tada bus nepasitenkinimas ne tik Tusko valdžia, įtampos Lenkijoje, bet stiprės tai, kas vadinama iš centrinės jėgos. Bet profesoriu, čia yra tas klausimas. Taip. Mes turim vienos lėkštės federalizuotą Europą. Taip. Ir jos tokias niūrias perspektyvas jūsų scenarijoje. Taip, taip. O kokias jūs perspektyvas matot, pavyzdžiui, nefederalizuotos Europos? Vėlgi, ta geopolitinis kontekstas kinta. Europa kaip žaidėjas, kaip minėjot, ir atskiros jo didžios valstybės yra susilpnėję. Tai kokios yra alternatyvos Europai, kaip tokiai, kaip ir regionui, atgauti savo, tarkim, nu, aišku, čia naivu būtų tikėtis, kad mes galėtume atgauti Europoje tą galę, kurią Europa turėjo, nežinau, tenais 19 amžiui, žodžiu, bet nu, santykinai, kad būtume žaidėjas, nes kol kas panašu, kad yra du žaidėjai, tasme Kinija ir JAF, o Europa, nu, yra kažkas kito, žodžiu. Jūs visiškai teisus, bet gal darykime taip. Mes čia smagiai ilgai kalbame. Jeigu kada nors suteiktumėte galimybę ir garbę, gal atskirai to klausimą. Atskirai epizodą padarom. Gerai. Tiesiog esame klausimų, kur aišku, galima trumpai pasakyti keletą sakinių. Bet neišėjo. Bet, reikia rimtai. Jos galima, bet noriu pasakyti, kad tai reikia pagrįsti, argumentuoti, nes kaip aš jau minėjau, man niekada nepatiko ad hoc dalykai. Ad hoc, ne tai, kad yra labai lengva nuslysti iš analizės į tokį lozunginio kalbėjimo lygmenį, kuris šiaip jau vadinamas tiesiog pigi propaganda, o ne analizė. Sofistikos nemėgta. Jo, taip, tiesiog tai nieko neduoda. Tai štai dabar kitas veiksnys, kuris irgi turi tam tikras istorinės paralelės. Tie vaizdeliai Europos miestų gatvėse, galų galiai yra Amerikoje. Čia jūs kalbat apie taip. Svečius Europos taip, iš artimųjų rytų bujojančius. Taip, ir jie ką primena. Kuomet Roma, turiu omeny aną imperiją, štai šitaip diferencijavusi faktiškai į du sluoksnius, laisvėjai piliečiai oligarchai arba latifundininkai, šodžiu, turtingieji, ir laisvėjai dikaduoniai, kas dirbo? Vergai. Vergai. Iš kur jie atsirado? Iš kitur, ne iš vidaus. Svetim šaliai. Taigi ir čia matome labai aiškį tendenciją. Bet kaip galiausiai tie vergai pasielgė Romą?
jie tą Romą užvaldė. Kiekybė virsta kokybė. Taip. Ir užvaldė, įsidėmėkime, be mūšio. Tai koks mūšis, kai tu viduje esi visiškai disproporcija. Taip. Ir galiausiai, čia ir grįžtame prie mūsų ir lietuvių, tekstų autorių reiškiamos nuostabos, pasipiktinimo, kaip čia galėjo įvykti, net pasakoma, kad štai šitos vaizdus padarė galimus, nu, dideliu mastu kairieji. Europos kairieji. Bet tie patys autoriai. Nu, Merkel kokie Europos kairioji, ta prasme. Tai... Ne, turiu šitą, bet dabar šitas turiu menį. Merkel, ar yra kairioji, ar ne kairioji, čia... Atskiras ilgas klausimas. Todėl, kad, ką turiu menį, ne vėl tai pabrėžiu. Tai, kad vadinasi etiketė yra krikščionis demokratai, autentikras politikos mokslas arba autentiška politinė analizė įpareigoja nepasikliauti etiketėmis, o žiūrėti, kas už to slypi. Koks yra realus turinys? Juk kada prarandama apskritai politinės visuomenės kontrolė, tada, kai mes tos tikrovės, kaip jau minėta, nesugebame įvardinti. O šitokia situacija atsiranda kada? Kai savokos, kuriomis įvardyjamos, pradeda nieko nebereikšti. Jos yra mirusios. Kairė, dešinė, kraštutinė kairė, kraštutinė dešinė. Ką reiškia žodis kraštutinė kairė ar dešinė? Ką reiškia žodis kraštutinė? Nu, žinom tenais, kokiem kriterijam, kai ne, žodžiu, nepritarė tampi kraštutiniu. Tai va, taip. Arba kai kuriuos, tasme, perspaudė, žodžiu. Tai štai, tai galima pasakyti, kad kraštutiniu tampi tada, kai kažkiek nutolsi nuo to, kas vadinama centru. Ir kaip dabar atrodo tas nutolimas, mes jau tik ką kalbėjome. Ką tai reiškia. Ir svarbiausiai, kuomet baisimasi, kad štai tokia kraštutinė kairė, klijuojamos ar dešinė, klijuojamos etiketės, tas klijavimas yra pavojingiausia štai kuo. Politikos analitika nuo diletanto, jau esame apie tai be ir kalbėję anksčiau, dar kartą pabrėžiu, įmanoma atskirti iš vienintelio dalyko. Politikos diletantas arba propagandininkas, jis piktinasi, baisis ir moralizuoja. Politikos analitikas supranta, kad jeigu vyksta tokie reiškiniai, vadinasi yra kažkokia svarbi jos nulėmusi priežastis. Ir ieško tos priežasties, panašiai kaip gydytojas, jeigu nori išgydyti lygą, privalo žinoti jos priežastis. O ne vien nuiminėti simptomus, kaip sakoma. Kalbama apie simptomus, nesuprasdami, ką tai reiškia. Ir šitie piliečiai, kurie dabar be abejo kalba apie kairę taip toliau, bet juk jie išpažino tas pačias kairės nuostatas dar vakar. Maža to, visi tie, kurie kalbėjo, kad negalima taip lengvabūdiškai įsileidinėti bet ko, jo labiau visiems, visam pasauliui tarti welcome ir tik greičiau atvykite, kad šitie ir sukūrė tą padėtį. O kurie nepritarė tam, kas kaip buvo vadinami, urviniai žmonėmis, norinčiais atsitverti nuo pasaulio. Apgailėtinais nacionalistais, fašistais ar dar kažkuo. Radikalais. Kitaip tariant, mes sugebėjome prieiti iki to, kad elementarų sveiką protą ir net savisaugos instinktą laikome kraštutinumu. Ir ne tik Lietuvoje. Taip. Čia yra didžioji problema. Vadinasi, normalumu tapo
absoliutus saklumas tikrovai. Ir... Nu, idėjiniai fanatikai tapo sektantai normalumu. Visiškai teisingai, bet kodėl jie tokie yra? Dėl labai paprastos priežasties. Kad jie dėl savo nuostatų, jie paprasčiausiai netiki, kad tokie dalykai kaip religija, tautybė, kultūros normos yra svarbios. Kada nors kalbėdami apie Europą, ką tai reiškia, giliau mes paliesime. Ką reiškia, jeigu Europoje kuriama iš tikrųjų radikaliai sekuliariai visuomenė, Dievo nėra. Ką tai reiškia, jeigu ne nuoširdžiausiai įsitikinimą, kad jeigu man jo nėra ir jis nieko nereiškia, tai jis nieko nereiškia ir kitiems. Ir tada visos problemos, kurios yra tapatumo problemos, savęs apsibrėžimo problemos, yra redukuojamos į naivų integracijos mitą. Kad visi žmonės priims tavo gyvenimo formą ir tavo normas, jeigu tik juos sočiai pamaitins. Kitaip tariant, faktiškai nereflektuojant remiamasi žmogaus, kaip tik kalbėkim šiek tiek tiesmukiškai, bet iš esmės, paėsti norinčio gyvulio vaizdiniu. Primityvus padaras. Taip. Suprimityvėdami patį savo, tiesiog ne to žodžio prasme, nes ką reiškia, jeigu mes nutarėme, kad religija ir atgyvena. Tautinė priklausomybė, nereikalingi prietarai taip pat atgyvena. Šeima atgyvena. Valstybė atgyvena. Tai... Brave New World. Taip, tai tada kas iš mūsų lieka? Atsakymas labai paprastas. Pilvelis tik. Dar gal kažkas, bet ne, nesileisim žodžiu. Ne, noriu pasakyti, kas savo esme. Ta ir įvardijo mūsų principą Thomas Hobbesas, kuris yra moderniausios politinės teorijos tėvas. Jis pasakė, kad individui yra svarbu tik du dalykai – saugumas ir gerovė. Principas buvo įvestas toks – kad jokių aukštesnių vadinamų idėjinių paskatų nėra. Ir štai dabar toks įsitikinimas arba įteigimas savo tokios tiesos, ko neleido matyti. Jeigu remiamasi prielaida, kad neegzistuoja kultūriškai save apsibrėžiančių bendrijų, ir matome tik individai, tai tada nėra jokios problemos. Na kaip atvykęs individas gali neįsintegruoti į mūsų visuomenę? Nu, procesai nėra tokie paprasti, pasirodo. Taip va. Surprise, surprise. Taip va. O kad tas individas turi savo kultūrą ir taip pat turi savisaugos instinktą. Protelio suprasti neužteko. Kodėl? Todėl, kad yra tyrimai, kurie parodo, kaip pavyzdžiui toje pačioje Amerikoje susiformavo atskiri, pavyzdžiui, kvartalai arba gyvenamosios vietos, Chinatownai ir panašus dalykai, ar juodaodžių kvartalai, nu, žodžiu, pagal etninį principą, kurie gali virsti izoliuotais getais. Tarsi nežinoma. Ką rodo tyrimai? Kad jie susiformavo ne todėl, kad jos kažkas dirbtinai formuoja. Kad žmogų traukia prie panašaus į tave. Kodėl jį traukia? Todėl, kad tu su, nors gali individualiais atvejais apsirikti, tu su juo esi saugesnis. Pavyzdžiui, banalus dalykai. Tarkime, būk kokioje nors šalyje, kurios kalbos nesupranti. Ir į tave neaiškiai nužvelgia kažkokie vietiniai
ir pradeda gyvai šnekėti savo kalbą. Tai labai malonus jausmas. Ne visai. Ne visai. Lygiai taip pat mes puikiai žinome, taip, kad tam tikras poelgis arba veiksmas, kuris bus kuo normaliausias tavo aplinkoje, kitoje aplinkoje gali būti ko nemirtinas įžeidimas. Mhm. Tai štai kokios realios jėgos, o ne pramanyti rasinį ir panašus prietarai traukia žmonės vieni prie kitų. Todėl, kad paprasčiausiai, jeigu žmogus priklauso tavo kultūriniai bendryjai, tu žinai tos bendrijos normas. Tai savo svečiamas. Taip, tai automatiškai reiškia, kad jo elgesys yra prognozuojamas. Tai yra daugybės studijų rezultatas. Ir tada nesunku suprasti, kas įvyko. Kad tie žmonės atvykę, ką beje darė ir lietuviai. Taip, taip, tai yra ir atskiri kvartalai, taip, taip pačioje Amerikoje, kur ne tik lietuviai, bet ir lietuviai, ir ten ir slavai, ir kiti susimetė į gruvas. Labai. Visi puikiai žino, taip, Brighton Beach'o, pavyzdžiui, Niujorke. Taip, ir kaip prasidėjo, ir visur tai prasideda. Pirmai veikeliai atvyksta tarsi žvalgybinė ekspedicija, duoda žinę, kaip čia yra, ir pakviečia atvažiuoti. Ir kol tas atvykėlis įsikūrė, savarankiškai, jis yra priglaudžiamas pas saviškį. Jam suteikiamas būstas, kartais duodama pinigų pradžiai nedidelė, kad ir sumelė, galų gale padedama ieškoti darbo, nes tam reikia pažinčių. Tai tokiu atveju buvo iš karto užprogramuotas šitas procesas. Ir tada, kas vyko, buvo savęs liuliavimas, savo apgaudinėjimas. Tie žmonės, jie normaliausi kaimynai. Beje, jie tokie iš tiesų yra. Dažnai. Jie kepa kebabus pardavinėja, užsiminėja, ko tik nori. Bet supratimas buvo tik toks. O čia nieko rimto. O kiek buvo besidominčių, arba kalbančių apie jų, pavyzdžiui, kultūrinės ir socialinės normas. Buvo viltis, kad jos dings. Tai štai. Bet paaiškėjo, kad tos normos nedingsta. Stipresnės už išgalvotos žodžių. Taip, taip, nedingsta. Kodėl jos nedingsta? Todėl, kad labai tam trukdo veiksnys, kurį mes žaismingai aptarėme. Tai štai atsisakyk savo tautos, jos kultūros, istorinės atminties, dievo ir panašių dalykų. Jau kalbėjome, kas iš tavęs lieka. Paaiškėjo kas? Kad žmonės nenori tapti niekuo. Nu, ypatingai atvykėliai. Taip, vietiniai taip. Gal dar ir sutinka, žodžiu, kai kurie. Taip, bet... Nes jie jaučia, bet ypač vietiniai. O kai kuriems, pavyzdžiui, tiems patiems musulmonams, tai, ką vadiname integracija, praktiškai yra savo tapatybės praradimas. Juk puikiai žinome, kiek toje pačioje Europos Sąjungoje dedame pastangų sukonstruoti kažkokią liberalę, galinčią integruoti, liberalų gali integruoti islamą. Bet juk esmė yra ta, kad esame fundamentalių principų, kuriuos panaikinus arba kurių atsisakius, iš esmės viskas virsta karikatūra. O žmonės karikatūromis nenori būti. Ir tada kartu jie turi tam tikrus imperatyvus. Jie išlaiko kolektyvinę tapatybę. Kodėl? Tai yra labai svarbu. Jeigu mes sakome, kad Europos Sąjunga remiasi tam tikromis vertybėmis, demokratija, lygybė, žmogaus teisės ir taip toliau, kas yra šitos vertybės? Jos yra abstrakcija. O tuo tarpu, ar galima realiai gyventi šitame pasaulyje, tiesiog pasakius, kad štai dabar mes esame lygus, arba elgimės demokratiškai. Elgesio modeliai nėra abstrakcijos. Konkrečioje situacijoje tu privalai žinoti, kaip bendrauti su vaiku,
su kitos lyties asmeniu, su savo viršininku. Kitaip tariant, visuomenė yra begalė socialinių vaidmenų. Ir kiekviena kultūra numato skirtingus bendravimo modelius. Todėl, kad pavyzdžiui, tarkime, kokioje nors Japonijoje mandagumo ritualas yra vienas. Kitur yra kitas. Tai šitie dalykai, jie negali būti išrauti. Bet profesoriau, universitetuose tai iškepė iš jaunų galvų kažkokį naują pilietį, kuris gali, žodžiu, ir jam atrodo, kad pasaulis yra, žodžiu, humanistinis ir kad nugriovus sienas, pasidėjus ginklus, visi tą patį padarys, tai man kur tu išauginom? Taip, visiškai teisingai. Todėl, kad ir buvo sąmoningai ugdomas naujasis europietis, tai yra, iš esmės, formali savok, jos nevengiamo vartoti ir akademiniam diskurse, koks yra jos skiriamasis brožas, kuris turi tikėti arba manyti, kad visi tie dalykai, kuriuos mes tarsi sutarėme, esant labai svarbius kasdieniam žmonių gyvenimui ir bendravimui, kad staiga jie yra nereikalingi ir mes pradedame konstruoti kitus elgesio ir bendravimo modelius, kurie remiasi būtent abstrakcijomis. Ir tada, kas dingsta, jis paprasčiausiai visiškai atitrūksta nuo realybės ir tada jis nebesuvokia apskritai net didžiausių grėsmių. Tai profesoriu, čia yra klausimas. Jūs sakot, kad mes galbūt įžengėme į 40-metį Vokietijos kontekste. Taip. Bet tai vat šita nauja masė, tarkim, važiu, Vokietijos kontekste studentų, jaunų žmonių, kur jie prisidės, žodžiu? Ar jie bandys būti tais naujaisiais radikalais, ar jie bandys būti tuo mainstreamu, žodžiu? Jūsų labai taiklus klausimas. Kas įvyks? Pradės suktis labai galinga centrifuga, kuri reiškia. Visi šitie jauni žmonės, kuriems buvo išplauti smegenis, jie galėjo šitaip gyventi iliuzijų pasaulyje, tiesą sakant, sapnų pasaulyje, tol, kol šitas aplinkinis pasaulis neįsiveržė jų gyvenimus. Kitaip tariant, kol šitos bendruomenės, kurios laukė savo valandos, būtent pardavinėjo kebabus ir darė kitus darbus, kol visiems užteko pinigėlių, surenkamų be abejo iš dirbančių mokesčių mokėtojų, kad maždaug ir tie ir tie sotus, tol šitas iliuzijų pasaulis žlungo. Ir dabar labai paprastas dalykas, ką rodo šita kairioji būtent dama norinti kurti partiją, rodo, kaip realybė įsiveržė jo sąmonę. Ir vieni, tada kas įvyks, vieni už tam tikrą atlygį iki galo mėgins išlaikyti šitą iliuzijų pasaulį, kalbėkim paprastai, tarnaudami sistemai. Mhm. Toliau tauždami tuos visus niekus, iš esmės mes tą matėm sovietmečių. Juk mes irgi turėjome milžinišką vedlių į šviesų komunizmo rytojų tinklą, kurie užsiminėjo nevamoksniais tyrinėjimais, kurie buvo išlaikomi valstybės, gana stočiai gyveno, priklausomai suprantama nuo rango, indėlio ir taip toliau. Tai sistema, be jokios abejonės, mėgins išsilaikyti ir jos rekrutuos tam darbui. Faktiškai, kai mes ir Lietuvoje skaitome straipsnius, ką mes matome, kaip įsiveržia tikrovė. Būtent tie žmonės, kurie, kaip jau sakiau, blaiviai mąstančius laikė, ko ne normaliais ir retrogradais, dabar jie patys klykė, kokiu būdu faktiškai yra masiškai garbinami žudikai suplūdę iš Gazos ruožo į Izraelį. Netgi išdrįstama jau pasakyti, kad jie yra kairieji. Bet niekas tiksliai neįvardėja, kurie kairieji. Ir jie toliau tas savo uodegą riejančios gyvatės simptomas yra tas, kad yra baisus pasirinkimas.
arba tu privalai pasakyti, kad galbūt, pavyzdžiui, tie, kuriuos pašėpimai vadinai nacionalistais, patriotais, ko ne, fašistais, pagaliau pasirodė satoliaregiški ir štai šiandien jie įvardijo tą tikrovę, kurią turime gerokai anksčiau, ir daryti išvadas. Tai vienas variantas, tie netarnaus sistemai ir baigsis, bet bus ir kita dalis. Iš esmės bus trys grupės. Kita dalis, kuriai neužteks išvalgumo, galbūt sąžinės, kai kurie ir principai nelengva įsižadėti tuo, ką tikėjai daug metų, bet kurie negaus sistemos jokių bonusų, kitaip tariant, nebus išlaikomi. Jie taps pikti. Ir štai jie suplūs į tuos, ką vadiname radikalais. Arba kraštutiniais. Čia yra realus pavojus. Bet tai čia netgi dar daugiau grupių gaunasi, jeigu mes turim atvykėlius, mes turim kairiuosius radikalus, dešiniuosius radikalus ir mainstreamą. Taip, o atvykėliai dabar jau žaidžia savo partiją. Taip. Todėl, kad daugybę metų, juk kaip jau kalbėjome, kas buvo, simptomų buvo begalis. Nuo tokių iš pirmo žvilgsnio juokingų, kaip tarkime Vokietijos futbolo rinktiniai žaidžiant Frankfurte, vokiečių futbolininkai nebesupranta, kurie žaidžia, Vokietijoje ar Turkijoje. Nes absoliuti dauguma žiūrovų, jauni Vokietijos piliečiai, kurie audringai remia Turkijos rinktinę. Jau protaujantį žmogus jau šitai galėtų suvokti. Iki to, kad daugelį Europos šalių, Olandijoje, kiek žinau, Austrijoje, taip toliau, tiesiog netai žodžio prasme formuojasi islamiškos politinės partijos, kurios savo programuose aiškiai sako, jokių integracijų, džihadas, islamizacija, jokių vietos kalbos mokėjimų, kitaip tariant, ką tai reiškia pasakyti, kad tiesą sakant, nebereikia net mokytis vietos kalbų, iš esmės tai sako taip, kad nuo šiol šita šalis yra jau visų, ne tik vietinių, ne austrų arba olandų. Gerai, kol dar mes nesame absoliuti dauguma, akivaizdi, dėl praktinių motyvų, mes sutinkam kažkiek absoliučiai neišvengiamą karjerai, darbams, taip toliau, pasimokyti tos jūsų kalbos. Bet jau programa tokia yra programa, kad jie jau numato ateitį projektuoja, kai nebe jie mokysis austų vokiečių arba olandų. O atvirkščiai. Atvirkščiai. O kodėl jie tai gali padaryti? Būtent jiems tą jėgą suteikia. Tai, ko trūksta mums, garbiesiems europiečiams. Testosteronas ir demografinė situacija. Plus dar jie kažkuo tiki. Mhm. Mes esame panardinti į postmoderniosios filosofijos sukūrį. Šitą filosofiją skleidžia visi universitetai. Nes kūnai be organų sklandom. Tai teisingai, bet esminis dalykas, kas nėra tiesos arba tiesa relatyvi. Relatyvi. Bet kur yra dalykas? Jeigu tiesa relatyvi ir nėra tiesos, tai tada kyla klausimas, kas yra tiesa ar tikrovė? Tu ne tik prarandi galimybę orientuotis, kiekvienas žmogus, kuris šiek tiek išmano filosofijos pagrindų, žino, kad tie patys graikai taip toliau, jau nuo jų laikų, jie puikiai suprato, kad objektyviai, jo labiau absoliuti tiesa, yra nepasiekiamas idealas. Bet vienas dalykas yra tikėti, ir daryti viską, kad toji tiesa vis dėlto egzistuoja ir jos reikia siekti, visai kas kita. Judėti į kitą pusę. Judėti į kitą pusę. Save įtikinėti, kad tiesos nėra. Bet tokiu atveju nebėra skirtumo tarp gėrio blogio, tiesos klaidos, tikrovės sapno. Ir tada be šitas orientacijos praradimas yra tik pirmas žingsnis. Esmė ta, kad galiausiai prarandama valia veikti. Todėl, kad paprastas dalykas, dar kažkokiame lygmenyje mes žinome, kad
nu gal kažką galima žinoti, bent jau pakankamai patikimai. Nu, pavyzdžiui, tarkime, jeigu čia buvo pastatytas kavos podukas, tai vis tik aš žinojau, kad yra prielaida, kad kava gali būti per karšta ir aš ją galiu nusiplikyti. Ir jeigu aš vis dėlto patikrinęs įsitikinau, kad taip nėra, tai ramiai geriu. Tik tokiu atveju aš galiu saugiai atlikti veiksmą. Bet apie ką mes kalbame tuos pačios Europos atveju, kad mes paprasčiausiai nebežinome, kas esame. Kad mes neturime jokio idealo. Nu, mes turime idealą, mes tas idealas vadinasi, padarykime iš savęs, ką norim tą dieną, tuo momentu, tą akimirką. Tai taip, bet jie ką turi? Jie... Solidarias bendruomenės turi. Ja, ir maža to, jie sako, kad tie žmogaus pavydalo drebučiai, kurie gyvena tik šią akimirką, ir kuriems te reikia šios akimirkos malonumo, tiesą sakant, jie neturi teisės net egzistuoti. Jie nėra žmonės. Todėl, kad jie neturi jokio aukštesnio tikslo. O jau esam kalbėję, saugumas ir gerovė jo reikia ir amebai. Tai štai, kas galiausiai pratrūko, seniai teko apie tai kalbėti su ne vienu žmogumi ir su studentais. Aš sakydavau, paprasčiausiai tiems iš tikrųjų ramiems, nepavojingiams kebabų pardavėms, kai išmuš diena X, pas juos bus ateina ir pasakyta. Gerbėmieji, čia jūs gražiai dirbate, gyvenate, tvarkoj, o vis tik jūs esate kažką girdėję apie džihadą. Jūs esate musulmonai. Tai jie visi girdėjo. Tai va, tai ar jūs nemanote, kad laikas atlikti savo pareigą? Ir kas yra šitie mitingai? Pagaliau tai pratrūko iki šiol neregėta masto formomis. Žodžiu, jūsų manimo vyksta formacijos ir konsolidacija. Taip, be jokios abejonės. Be jokios abejonės, todėl tai, kas buvo iš pirmo žvilgsnio smulkus incidentai, kuomet, tarkime, koks nors migrantas nuskriaustas, Paryžiuje sudega tūkstančiai automobilių ar kur nors kitur, riaušės išdaužyti langai, išplėštos parduotuvės. Kas dabar įvyko? Tai pereina jau į politinį lygmenį. Tai jau faktiškai visiškai atviras iššūkis vakarams ir pamatiniams jų principams. O svarbiausiai, ką mes matome, aš visiškai suprantu ir žydų protestuotojus, vis tai, kas įvyko be abejo tą spalio berods 7, yra siaubinga, bet galiausiai Švedijos pavyzdys ką rodo, turkai, kurdai taip toliau. Ne tik yra metamas iššūkis jau tiesiogiai kertiniams mūsų civilizacijos principams, bet Europos teritorija, mūsų šalių teritorija, virsta jau skirtingų bendruomenių politinės kovos laukais. Jie jau mūsų teritorijai aiškinasi... Dalybas jau. Santykius. Taip. Kokio masto poslinkiai yra įvykę? Ir be abejo, toliau bus stebimasi, vaitojama, kaip tai galėjo įvykti? Tai jau įvyko ir buvo padaryta būtent štai šita ideologija, kuri faktiškai reikalavo atsižadėti tų esminių elementų arba tramos stulpų, kurie vakarus darė vakarais. Ir todėl šitas be abejo pakilimas dabar jis jau greitai nesibaigs. Aš noriu pasakyti ką. Kuomet įvyksta tokie politiniai protrūkiai, jie visada išlieka atmintyje. Taigi tos minios, kurias mes matėme Londone, Paryžiuje ir taip toliau, jie niekada nepamirš, kad jie, net jeigu nesugebės reflektuoti ir tiksliai vardinti, niekada nepamirš, kad jie akimirkai, kol kas dar tarsi trumpam, buvo tapę visiškai savarankišką politinę bendruomenę pačioje vakarų civilizacijos, bent jau dar geografinėje širdyje.
Jie ir jie ką pajuto? Jie galutinai pajuto savo valios jėgą šito suglebimo, šito drebučių apsuptyje. Taip. Jeigu manoma, kad čia pigiai dabar pavyks išsisukti, tai yra labai naivu. Aišku, situacija daug kur skiriasi. Kaip suprantu, per tas dienas mesgi žinome ir be viskas vyksta be galo dėsningai. Kokia pirmoji šalis, kuri tai beatodariškai pradėjo štai šitą eksperimentą? Švedija. Ir kiek galiu suprasti žiniasklaidos pranešimų, būtent Švedija tapo pirmąją šalimi, kurioje kaip tik šiomis dienomis jau faktiškai niekas nebevaldė gatvių, aikščių ir viršų. Nu, teko pasikviesti taip, kariuomenę. Taip, jau kariuomenė. O ką reiškia būtinybė pasikviesti kariuomenę? Tai reiškia, kad iššūkio mastas yra toks, kad tai jau grėsmė nacionaliniam saugumui, nes policija banaliai nebesusitvarko. Nu taip, nebeužtenka tiesiog galvų. Nebeužtenka. O dar žinom, kad Skandinavijai policininkai ir ginklą užrakintą bagažinėje vežiuojasi. Tai švis sudėtinga. O Švedija kas buvo? Kodėl nereikėtų stebėtis ir kelti klausimo, kaip čia galėjo nutikti, kad vis tik viskas nesibaigė. Tai gerai, kalo esmė ir yra ta. Galbūt čia ir galima bus artėti ir prie pabaigos. Kad tuo metu, kai manėme, kad baigėsi, jau buvo padėtas pagrindas naujai pradžiai. Lietuvoje, aš viską supratau, perskaitęs vieną interviu. Tiesa, prieš tada tai dar buvo veikiau negera nuojauta. Kai prasidėjo sąjūdis, šviesios atminties Romualdas Ozolas buvo padaręs interviu su Jurgenu Habermasu. Vienus didžiausių be abejo socialinių kritikų, tos faktiškai Frankfurto mokyklos... Jis buvo nuvykęs pabendrauti? Kaip suprantu, taip. Mhm. Ar bandavęs klausimus. Ir man įstrigo 89 metai, mes dar tik kylame. Ir didžiausias Habermaso susirūpinimas, ar čia mes nebūsim pavojingi nacionalistai. Jis jau perspėjo. Ir koks įdomus dalykas, šitas filosofas, kuris didžiausiai pagarbojo mūsų filosofijos fakultetuose, taip toliau, savo komunikacinio racionalumo ir taip toliau teorijom, visiškas senukas, vis tik dar spėjo, nepaisant garbingo amžiaus, paremti draugą Putiną prieš Ukrainą. Vadinamoji kritinė teorija, kuri dėstama masiškai, kas tai yra? Tai be jokios abejonės transformuotas mokslinio komunizmo variantas. Ir tai yra mada. Arba pavyzdžiui, jau prieš 10 metų buvo išleistas toks Europos komisijos plakatas. Jo mintis yra tokia, kad Europa priklauso visiems, visi čia sutilps, viskas tvarkoj. Bet to plakato simbolika tokia. Į jame buvo sudėti simboliai. Krikščioniškas simbolis, nukryžius, pusmenulis, judėjų simbolis, taip toliau. Viskas tvarkoj, nes Europoje vieni ir kiti gyvena. Čia nieko baisaus. Bet buvo ir daugiau simbolių. Jo, bet buvo ir gerbiami kūjis ir pjautuvas. Gerbiami, ja? Tai va. Kūjis ir pjautuvas. Buvo jie pastatyti šalia šitų. Ir paskui labai logiška pabaiga, kad galiausiai buvo iškilmingai atidengtas paminklas Marksui. Čia kur jis atidengtas yra? Čia kažkur Vokietijoje, kažkur mieste. Nu ir galiausiai, kai Merkels, nebeatsimenu, kas ten buvo tuo metu Italijos premjeras, nuvyko... Vokietijos premjeras. Ne, Italijos, atsimenu, su Merkel. Nuvyko be abejo padėti gėlių prie Europos Sąjungos tėvų kapų. Ir padėjo prie, ne prie to kapo. Taip, prie Spinelio kapo.
pasakojat kažkurioje epizodėje. Tai va, šitie dalykai logiškai. Tai štai šitai buvo ateita. Ir todėl tas fenomenas arba tas paradoksas, štai ką reiškia gyvatė ryjantį savo uodegą. Ką tai rodo, kad Europa yra patekusi į būseną, kurią galima pasakyti taip. Ne tik grėsminga situacija, bet yra išnykusi refleksija, bent mainstream'e. Kadangi mainstream'as akademiniai politiniai sluoksniai nepriima tikrovės, nėra jokių mėginimų iš tikrųjų pagaliau ieškoti naujos tikrovės ir naujų realijų vardymų, naujų savokų, galimybių ieškoti sprendimų, kas tada kyla, tai, ką jie bejėgiškai spoksodami su siaubu vadina kylančiu populizmu. O iš tikrųjų, kas yra tas vadinamasis populizmas? Jis yra be galo įvairus, jeigu mėgintum aiškintis, kokios ten apraiškos ir srovės. Tai yra be jokios abejonės. Europos tautų augančio nerimo ir stiprėjančio savisaugos jausmo išraiška. Kitaip tariant, pasaulio istorijoje nekartą yra buvusi situacija, kad tiesiog žmonės, kurie gyvena kasdienybėje, kurie tai patiria jos sunkumus ir rūpešius, turi tą savisaugos jausmą, išsaugojus yra stipresnis banaliai todėl, kad jie susiduria su rūšia gyvenimo tikrovė. Ir aš suprantu, kad jeigu, tarkime, ta pati Angela Merkel arba didieji Europos biurokratiniai ir politiniai funkcionieriai tuos migrantus ir kitus dalykus mato per užtamsintą automobilio langą, arba jie susitinka su iš karto parengtais tokiems susitikimams paruoštais žmonėmis, kaip būtent Jekaterina susitikdavo Rusijoje Potiomkino kaimuose su klestinčiais valstiečiais, tai žinoma, jie net negali suprasti, kas vyksta. Europos būtent tas faktiškai galima sakyti taip. Europos visuomenės visur eižėja. Iš esmės, oligarchinis sluoksnis, kuris yra įsikabinęs į savo privilegijas ir žaidžia tuos mirtinus žaidimus. Galų gale, kas pridarė šitokius darbus kaip karas Ukrainoje dabar, visa kita. Tai jų darbas. Lygiai taip pat jie pridaro kitus darbus. Tai ir stebėsi, kad Europa bunda. Taip, taigi ir kai kalbame apie Lenkijos rinkimų rezultatus, Lenkijos rinkimų rezultatas jis gali būti suprantamas tik šitame budimo kontekste. Pavyzdžiui, niekas Lietuvoje tiesiog sąmoningai stengiamasi nutilėti. Faktus, kurie iš pirmo žvilgsnio yra tik faktai, bet rodo gelmines tendencijas. Pagalvokime apie rinkimus Vokietijoje, taip? AfD. Puikiai žinoma, kad jie buvo rytų Vokietijos partija. O paskutiniai rinkimai, ką rodo? AfD žengia ir labai tvirtai būsi vakarų Vokietijoje. Ar nebus taip, kad per kitus rinkimus dėlinkė su AfD varžysis dėl... Visiškai įmanoma. Jeigu toliau taip, jeigu pavyzdžiui, tarkime, o kaip jie gali nesivaržyti, jeigu kažkur teko skaityti, kad jau visi reikalauja, kad galų gale reikia baigti su ta masinė legalia migracija. Tuo tarpu Šolcas, kuris jau net prasitarė aiškiai, kad net jau jam tai nepatinka, jis vis tiek bailiai skiria pinigų šitiems laivams, kurie surinkinėja migrantus Viduržemio jūroje, vykdydama savo žaliųjų partnerių valią. Tai nejaugi manoma, kad žaidžiant tokį mirtinai pavojingą žaidimą, AfD ir Linke galų gale netaps dominuojančiam politiniam jėgom. Tai absoliučiai logiška. Ir visa Europa jos toks likimas laukia. Profesoriau, čia tokį dramatišką įrašym šiandien. Ne, čia ne dramatiškas, čia yra šalta analizė, noriu pasakyti. Jis gali skambėti dramatiškai, kodėl? Todėl, kad mes esame per tuos 30 metų tiek spėję sugrįžti į ideologinių pasakų lygmenį, kad tiesiog faktais paremta analizė jau atrodo drama. Tai rodo, kad mes vengiame tikrovės, bet šiaip apskritai šio laikinis vakarų žmogus ko? Jis vengia mirties, akistato su mirtimi.
Iš kur ateina šitas keistas gležnumas? Taip, čia yra persikėlimo į sapno pasaulį apraiškus. Nes, pavyzdžiui, vienas iš tų veikėjų, toks Raulis Vanigemas, jis buvo didelis, pakankamai garsus autorius per 68 metų įvykius. Tai jam priklauso tokio lygio teiginiai. Mes gimėme ne tam, kad numirtume, o kad gyventumėm žinai. Arba kitas jo šūkis yra, mums nereikia visuomenės, kurioje esi tikras, kad numirsi iš bado, bet žinai, kad garantuotai numirsi iš nuobodulio. Tai čia yra, noriu pasakyti, šitoks mentalitetas faktiškai jau sklinda daugiau kaip 50 metų. Tai gal to ir baigim. Gerai, profesoriu. Taigi tiesiog sausas faktų konstatavimas. Sausai profesorius drebučius papurtė, žodžiu, visiems pakėlės. Taip, čia. Manau, kad bus apie ką pamastyti, tai dėkui profesoriui. Nėra už ką. Dėkui visiems, kurie žiūrit ir ką, iki kitų kartų. Nes dabar noriu pasakyti, gerbiamas laidos vedėjau, kad šitoje pokalbėje jau virsta kažkuo daugiau. Ką turiu omenyje? Tiesiog labai daug kas ir mūsų Lietuvoje priklausys nuo to, ar mes suprasime, kad šitas kokybinis lūžis vyksta. Kitaip tariant, ar suprasime, kad tas sąlyginė ramybė, kuomet pavojai tik pamažiukais brendo kažkur gyvenimo gelmėse, pasibaigė. Ir kad reikia kažką daryti. Profesorius padarė epilogą. Taip, taip. Gerai, iki kitų kartų.